Su nuotykiais žygis prasideda. Gražus vaizdas. Nu va, kokio kalno mes užlipom. Nu to žemumas. Nerealiai gražu. Va tokie tie pieninių kalnai. Pieninė gal vadinasi. Čia aukštieji Tatrai. Matosi tolumo viršūnės. Vau. Aukštieji Tatrai. Dabar beveik užkopėm į kalno viršūnę. Ir va tokie vaizdeliai. Vėjas nepatarčiai. Va taip va. Jo, čia tai nerealu. Pusė kelio nuėjome iki viršų kalnės viršaus pasirodo. Dabar truputį leidžiame žemyną, paskui vėl kilsim aukštyn. Dunojecas.
Jo, matosi upė Dunojeco teka. Na tai va, viskas atrodo iš arčiau. Va taip va. Vaizdingai. Tai kaip vaizdeliai? Kokie debesys gražūs. Vaizdelis. Vis aukštyn, aukštyn, aukštyn. Šedevras. Tikrai. Einam, tai va. Priekio net galvo.
čia šitas medis bukas vadinasi? Ar kaip? Bukas? Kaip aukštai mes užlipome. Da, mes vis lipam. Vieną mažą kalniuką įveikėm. Po to kitas, trečias, ketvirtas. Ir va taip vis kopiam, kopiam į viršų. Na va, da, pakopsim į viršų. Nu va, kuo aukščiau į viršų kalne, akmenų daugiau pasitaiko. Na va, šiek tiek nusileidimo dabar. Kiek daug spalvų. Raudona, geltona, žalia, mėlyna, balta, ruda, pilka. Vakar jam asfaltų šiandien visokiais purvinėliais pabraidžiasim. Va taip va čia. Čia va taip va. Kažkaip labai jau čia gražu. Na, prieky matosi dar vienas kalnas. Tikriausiai mūsų tikslas jį ir įveikti. O čia tai bus kelio. Na, jau nedaug liko iki viršūnės, manyčiau. Ale tai kai vaizdai. Ar mes eisim iki to bokšto? Tai dar lipsim į tą bokštą, ne tik tik aš. Viskas aišku. Tai kaip mes viršūnę pasiekėm? Va taip va. Na va, stovyklavietė, čia kokia tai poilsiavietė. Viškį gyvasties pasirodė. Jo, žmonių. Iš kitų maršrutų. Mergaitė sėdėjo. Aha, mačiau. Va, eisim dabar į tą bokštą užlipsim.
daugiau visko pamatyti norime. Nu, dar vieną statų teks įveikti. Ir bus mūsų pakilimas vertikaliai 800 metrų. 1200? O geras. Na štai kaip įrodymas. 1211. Lipam į bokštą. Koks didelis. Nusileidimus. Radom kažkokį tai bunkerį. Va. Įlindimas. Va, tai čia bunkerį šildėsi. Matyt, jiem radiatorius buvo reikalingas. Va. Nemažas. Va. O gal čia namas buvo? Kad va čia obelis auga. Tai už tai radiatoriai mėtosi vidury miškų kalnų. Va. Nu, leidžiame žemyn. Dešimt kilometrų į viršukalnę ėjome.
pasiekėme kilometro 211 metrų aukštį. O dabar jau leidžiame žemyn. Vakar lijo lietus, tai daug prilijo. Nu, pasižiūrim, kur kiti mūsų. Va, ten toli pareina. Nu va, ir grybų yra. Ir ten dar du. Čia žalapai po kojom. O mes einam kalnų miškais. Leidžiamės. O kur po to dėdė? Debesis dėdė? Grybai auga tiesiog ant medžių. Tiesiog? Tiesiog ant medžių. Va čia jau vieni biški nupovė. Na va, radome namą čia kažkokį tai. Ar čia kažkieno tai valdos. Jo, va ten toliau namas matosi. Jo, mes čia greitai labai leidžiame žemyn. Geltonas klevas. Blondinas. Na va, jau iš miško išeidinėjim. Leidomės kalnais, šlaitais. Jau netoli ir papėdė kalno. Sako, eik tu savo, kaip čia gražu. Čia tikrai labai gražu. O tai priėjom vaizdą gerą. O dieve. Nu va, kokią gražią vietą mes čia išėjome. Čia tiesiai aukštieji Tatrai matosi remia dangų. Kaimeliai. Labai gražu. Čia nusileidom,
Ir dabar leidžiame štai čia. Nu, labas. Nu, koloji. Labas. Priėjom čia tokį kaimą mes. Gaisrinė va čia. Taip va čia viskas. Pagaliau atėjome. Va štai ir mūsų mašiniukas. Ėjom ir atėjom.